sakinio, nes nėra juodai baltos optikos. Viskas per daug niuansuota, visko per daug yra vertime ir niuansuose. Todėl garbė teatrui, kuris ir yra mūsų gyvenimo atspindys, veidrodis ir simbolis. Garbė teatrui ir garbė šiam teatrui, kurio dėka mes prisiminėme didžią epochą, kurią sukūrė Juozo Miltinio teatras Panevėžy. O dabar reikia baigti paprasta gaida. Siūlau valsą, kuriam šokti draugės pakviestų patys narsiausi teatro vyrai. Valsas. Ačiū labai.
Aš tau. Wait, wait, wait.
Je suis en retard comme d'habitude. Tout seul, j'ai quitté ma maison pour t'écrire dehors comme d'habitude. Et voilà, je relève mon vol. Toute la journée, je vais jouer à faire semblant. Comme d'habitude, je vais m'aimer. Comme d'habitude, enfin je vais vivre. Comme d'habitude, enfin je vais vivre. Comme d'habitude. Thank you.
think I do it after a while. I dream of all the birds to be served a little more. After all, I love to keep the people pretty. I said a bit of years on board and so long. A ton passé, que se plaît à tes anciens princes charmants. À la vie, à l'amour, à nos nuits, à nos jours, à la dernière retour de la chance. À l'enfant qui viendra, qui nous ressemblera, qui sera à la fois toi et moi. À moi, à la folie qui est la raison. Mission, c'est notre trahison, mais l'autre fois, à moi, au temps que je passais à te chercher, au cœur et dans tout mon quotidien, au défaut que je paye ma chaîne, à mes idées de valeur, à la vie, à l'amour, à la vie, à nos jours, à la dernière retour de la chance. Un enfant qui viendra, qui nous ressemblera, qui sera à la fois toi et moi. À nous, aux souvenirs que nous allons faire, à l'avenir et aux présents sous à la santé et celle vie de terre qui sont tout. À nous, à nos espoirs et à nos illusions, à notre proche premier rendez-vous, à la santé de ces millions d'amour qui sont comme nous. À toi, à la façon que tu es d'être belle, à la façon que tu es d'être moi, à qui m'entend un peu la pitié, quelque fois. À toi, à la petite difficulté, à celle que tu es encore souvent, à ton passé, à tes secrets, à tes anciens princes charmants. Yeah.
graça. Bet noriu pasakyti, kad neužauginti šitie gyventojai, o neauginti pastarojai. Mūsų dabartinis augino nuo mažų dienų, o čia kažkaip tie nustumti, pažiūrėti, ką daryti iš tikrųjų. Nes jie neturi jau aš vairuoja. Aš dabar teatre dar anglos, kur strandėsi. O, supratau. Supratau. Gerai, dabar negali šneikai pilių paskaitysi. Čia ta legenda yra, kad plakats kabar, bet nežino, kino čia fotografiją va, parašiau. Ir čia jis kaip ir pasakoja. O vienas Žemaitijos gimė Žemaitijoje. Žemaitijoje gimė prie... Čia prie Žemaičio kapo. Žemaitijoje prie tėvų kapo. Ir va, atėjo visas kaimas, kad tu sumaitinėjus su kartingai trobėjus žemaitijos. Nusirinkit tiesiog va, moteris nieks negali atpažinti. Kartos nebeliko. Nebelieka kartos, kurie pažintos. Ir, pavyzdžiui, kaip šitas žmogus įtarė, kad čia aš gali būti žurnalistas. Ir, pavyzdžiui, vat, bet Milčinė senam būte, kad čerka kilotų ir dar fotografuotų prie čerkos, va, tokiam stiliui. Reiškia, bet kas negalės įdėti. To žmogus nebeliko net istorijoje. Nieks negali pažinti. Amžininkai nepažįsta to. Įdomiausia, tai čia, čia yra Karkaitė, kaip? Maskvienas koks nors galbūt? Gali būti Maskvienas kažkoks ar tik. Bet, pavyzdžiui, paskambino Karkaitė Kristinai, Karkos dukroj, ir pasakojo įsižiūrėtą fotografiją su ja. Jis sako, Stanislavai, aš to tokas nemačiau. Papasakoju, lyg tai jie sako, matyčiau. Ir nupasakoju, papasakoju savo istoriją, kaip jie žiedelį pirko miltinis ir vadina sužadėtinę visą laiką. Vat net įdomus toks va, detalė, vat kaip visai kitaip istoriją pažiūrėti tą reikia. Ir va čia pačiam patiks tobulas sakinys, va čia tobulas sakinys, išminėjotas ištrauktas sakinys, kokie žodžiai supažinino Mėlėną su Miltiniu. Ir inteligentas išprūsęs įvertas tamsos pokalbio. Taip nieks net nebešnė, kas sakinio nebesudaro šitai. Ne, vertas tamsos pokalbio. Banionis supažinina jo šitai. Ogi baigė Šveicarija, jeigu mokslas filosofijos, mokslas baigė Šveicarijos. Mėlėnas ir buvo visą gyvenimą buvo... Čia Matas Mėlėnas? Matas Mėlėnas, jo. Grasvis Matas Mėlėnas. Man pasakojo dar jo. Apie tėvą. Ir netgi diplomą radau, pas Mėlėnė ten namus diplomas. Ir jis studijavo pas Karsą. Jo, Šopenhauerio. Taip, optimizmo teorija. Optimizmo teorija. Būtent jisai baigęs tenai. Esu dėlėkant. Bazilyje, baigęs mokslas ten. Matas Mėlėnas grasvis. Va, iš tikrųjų, pavyzdžiui, kai aš rinkau fotografijas, aš jums galvoju, kas to žmogus yra teatro direktorius buvo, kurį mes va, pasako anekdotą, kuris net nepagalvojo, kad tokios žmogus yra, galvoju, Miltinis ir viskas. Ten netgi va, ir buvo direktoriai netgi būna tokie. Pavyzdžiui, man labai įstrigo atpažinimas, kad yra apšvietėjas Senfavičius Karaimas. Net vardą nežino, bet žino, kad Karaimas ir būtent apšvietėjas yra kartu su aktoriais. Senfavičius. Reiškia, kad apšvietėjas Senfavičius, reiškia, to. Net įstrigo visiems atminti, kad jis ir... O vardo nieks neprisimena, Senfavičius, tai pavyzdžiui, yra fotografija, kurie nuėjo pas Petronaitį, ir jisai sako, Stanislavai, tokias nuotraukos negalėjo būti. Kodėl? Sako, negalėjo būti. Kaip tu ją suradai, sako, kas blėdis, sako, tik ten galėjo tokių įsilikti.
čia fantastika. Čia tikrai nuostabus nuotraukas. Kas jau tokia yra? Įliks istorijai tokia, net neaišku. O tie vienausia, kad Lankėsio fotografas, kitai pusė buvo, būtent viena iš tai prašytas, reiškia, pasmintinė būte ir rašė šitą, reiškia, autografą rašė. Bet va, tokia lyko, tokia, va, tokia svajinga. Čia jau mylimo šovo, ar ne, taškoti terjeras? Jo, taškoti terjeras buvo. Ir čia būtė dabar, tas, va, pagal tą kaukę, galas pras, kad čia tas būtės dabar yra centras miltinio. O tam būtė yra fotografuota ir įtarime, kad čia nefotografuota miltinio fotoaparatu. Atvežė Blėdis Paulavičių iš gautai bilietus, atėmė miltinį iš jo ir sako, kad man geras Paulavičius, man bus tas aparatas. Va, toks yra fotografavas. O čia kaip prancūzų delegacija buvo leidėjus, bet aš buvo prancūzų pasisėta delegacija. Jis pasaulis. O čia jis padėka. Kaip bus gražu. Ir čia aš jau žinau. Čia nuostabus dalykas. Aš tai norėjau ženkliuko pabaigti, kaip smulkos gražus. Ženkliuko turit omeny tą... Bet jau užteks vieną šeimą. Jau tokį turint jau dabar visą. Fainas, Arielis labai visus. Leonidai, ačiū Jums labai, dėkui, čia toks apdovanojimas, mes turėjom jį teikti jau ten scenoje gal dar. Ačiū Jums labai, ačiū už diplomatiją, už draugiškumą, dėkui už viską, ką Jūs man kad pasijungit, kad padarėt geronoriškai visą tai. Ačiū, tikrai labai. Ačiū. Svarbu, kad jeigu tik tai buvo gerai, tai... Labai gerai, tikrai labai gerai. Labai gerai. Labai, čia bet kam neduodamas įsiminimas. Ne, čia bet kam jis nebuvo skirtas, aš neduodame bet kam. Jūs žinote, religiniai tapyba, mano mylimai, flamando ankstyvoje, tai šuogi yra religinis simbolis, tai yra dievo šuo, tai yra nu, ištikimas tarnas dievo. Tai šiuo atveju aš sutinku būti teatro šunim. Ištikimas teatro tarnas. Labai gerai. Labai gerai. Ačiū labai gerai. Ačiū Jums. Dainius negalėjo būti, ar ne? Dainius negalėjo, aš jį labai prašiau, jie su Indre vakar buvo, bet vakarė išvažiavo namo, nes Dainius visą savaitę čia ir taip jau visą savaitę. Jis paskui sako, nu, svotus aš pasikviesiu, sakė, mes kaip nors dar kada sykis, ar tikrai nėra. Pasimatysim būtinai. Jis dėja, atsiprašė, bet tai... Pasimatysim, dėkis. Ne, viskas gerai. Ačiū. Tai ačiū Jums, tikrai Jums labai ačiū. Ačiū labai labai. Va, Jūratė, žiūrėk, vos aš galvoju, mes statulėlės išleisim, profesorė. Ne, aš sakiau, kad ašgi tada turėjau išlikti klinikas, kai jūs aš taip labiau norėjau kažkaip ir išlikti. Mes taip įsiveržėm jūsų tos tikrai gražius labai namus, labai smagu. Aš tai negalėjau. Ne, Jolanta negalėjo, turėjau tiesiog klinikas išlikti. Labai smagu. Tiesiog, nežinau. Visada. Ne, nu ką jūs, už teisingą reikalą reikia kovoti visada. Visada, viskas. Paslauga už paslaugą, jeigu reikės kad nors mūsų paslaugų, prašau visada. Čia Adonis prižadėjo. Palangys yra nato pakešimo. Aš neturiu ką, nebent. Nu, tai mes dabar atliekame spektaklį. Taigi reikia apžiūrėti, tai režisieriaus. Reikia daryti režisieriaus apžiūrėti.
tokių vamžių gražių spalvotų nėra. Čia yra lastos, viena lasda, viena nata ir su tom lasdomis tikrai galima įdomiai gražiai sugroti, o kaip jos skamba. Pravažiuok va čia pro mane. Tos lasdelės mūsų taip skamba, visai, aišku, su jūna neapsimojame, būtume per kadą tą pačių pašokinti. L'accordéon d'un marié l'espoir fleurit au ciel de Paris. Quand il est au jaloux de ce milliard d'amas, il fait grandir sur son tonneur éclatant. Mais le ciel de Paris n'est pas longtemps. Pour se faire pardonner, il offre un arc-en-ciel. Labas vakaras, panevėžiai. Trumpa prancūziška programa, kadangi labai šalam visi, tai prašom įdėti arba dainuot kartu. Je suis le sang pour le sang.
Thank you.
Pasižiūrėkim, kur jisai stovi. Ten yra maestro Miltinis, matom, sėdė irgi stebimus. Aplodismentai jam. Ir vienu labai smagiu būdu jisai mėgdavo poeziją. Kad būtų dar blogiau, bus nerimtas poetas, o mano eilės. Ir kad būtų dar blogiau, bus apie mirtį. Nes tuoj tu būsi neestetiškas. Nors gali būti, kad ir iki tol tu tik tarėjais, esas gražus ir gyvas ir poetiškas, tiesiog anksčiau tingėjo nešk, nes jautė, ai, vis tiek praeis. Kad gyvas sulaukiu savo mirties. Mirštu štai, be jokios prievartos, pats iš savęs, gyvas sulaukęs.
bėga paskum jų. Žemės galva labai draugiškos būdavo.
Ar turim roko mėgėjų?